Škotija. 10 000 kvadratinių kilometrų kerinčio grožio žemės. Čia laukinėje gamtoje klesti įspūdinga gyvūnų įvairovė. Iki itin retų. Nuo medžiotojų iki medžiojamųjų. Stebėsime visus 4 metų laikus. Šiems gyvūnams prireiks jėgų ir ištvermės, kad išgyventų audringus ir nenuspėjamus metus. Škotija. Laukiniai metai. Į Škotiją atėjo ruduo. Jos nuostabus miškai ir platus kloniai nusidažė visomis rudens spalvomis. Lašišos grįžta į upes, į nerštavietės. Naujos šeimos sugrįžta į senasias vietas. Visų formų ir dydžių gyvūnams reikia priaugti svorio ir ruoštis. Artėja žiema, laiko gaišti negalima. Ruduo. Netoli nuo Škotijos pakraščio driekiasi Orknio salos. Jų pakrantės yra nepaprastų gyvūnų namai. Čia telkėsi pilkųjų ruonių kolonijos. Ruduo jiems pats intensyviausias metų laikas, nes gimsta ruoniukai. Ši mama visą vasarą maitinosi. Todėl ji sukaupė daug riebaus pieno atsargų mažyliui. Ruoniukas žindžia kelis kartus per dieną, kas kartą maždaug po 10 minučių. Bet netrukus mama žindymą nutrauks. Ir mažyliui teks pačiam susimedžioti maisto. Bet iki tol jos svoris padidės trigubai. Žindymui nutraukti yra svarbi priežastis. Ruduo yra ir poravimosi metas. Mamos nėštumas trunka 11 mėnesių. Ir baigusi žindyti, ji iškart ruošiasi poruotis. Patinų testosterono lygis jau pakilęs ir jie nekantrauja imtis veiksmo. Bet patelių taip lengvai nesudominsi. Ši patelė atstumia patiną, nes ją visai neįdomu. Ji dar maitina mažylį. Už 300 kilometrų į pietus yra vakarinės aukštumos. Tauriojo elnio patinai visą vasarą augino svorį, ruošdamiesi poravimosi sezonui. Patinams rujos metui reikia didelių ragų. Iki rudens ragai kasmet visiškai atauga.
Ežero salelėje subrendęs patinas agresyviai trina ragus į medį. Jis susikovoti dėl vadovavimo savo haremui. Ežero pakrantėje jo laukia patelės. Praeitą rudenį jis nuvijo dominuojantį patiną, bet nekaudamasis. Jisai sumaniai laukia, kol kiti konkuruojantys patinai pavargs tarpusavio kovose, o tada perėmė valdymą. Jis vaikšto tarp patelių su elniukais ir riaumodamas demonstruoja savo dominavimą. Jis kaišioja liežuvį, taip uosdamas, ar patelės pasiruošusios poruotis. Patinas savo teritoriją pažymi šlapindamasis ir trindamasis ragais į žemę, taip paskleisdamas savo kvapą. Šitaip kitiems patinams jis aiškiai parodo, nesiartinkit. Bet kol kas nėra varžovų, kurie kėsintųsi į jo karūną. Patelių poravimasis kol kas nedomina. Bet ruduo dar ankstyvas ir jam tuoj kils pavojus, nes konkuruojantys patinai stoviniuoja netoliese, laukdami progos. Kiekvienas patinas stebi ir laukia, kas pasirodys iš už kitos kalvos. O tolumoje gulbės giesmininkės jau migruoja iš Islandijos į Leveno ežerą už 80 km į pietus. Jų vasaros buveinėje Islandijoje už 1000 km per šalta, kad juos galėtų ten žiemoti. Todėl gulbės skrenda į sąlyginai šiltas aukštumas. Kaip ir dar viena Škotijos gyvūnų grupė. Škotijos šiaurės rytuose plyti Morifert įlanka. Čia stambių lašišų guotas atplaukė beveik tokį patį kelią kaip ir gulbis. Šios žuvys įveikė 600 km kelionę iš savo mitybos plotų Norvegijos jūroje. Dauguma jų prieš keliarius metus išplaukė iš šios įlankos, o dabar grįžta namo. Lašišos grįžta į gimtasias Škotijos upės poruotis. Tai vadinama nerštu. Tačiau norint pasiekti nerštavietę, teks įveikti daugybę kliūčių. Daugelis lašišų atplaukė čia pavasarį ir lėtai augdamos pavirto iš jūrinių į gėlavandenės žuvis, taip pasiruošdamos kelionę į upę aukštyn. Stiprus atoslūgiai ir srovės įlankoje suginė jas kartu ir jos plakas vandens paviršiuje. Nors paprastai delfinai šiuose upės žiotyse minta lašišomis pavasarį ir vasarą, mažas delfinų būrys pastebi žuvų guotą. Šiems patyrusiems medžiotojams sunku atsispirti stambioms lašišoms.
Delfinai jas puola. Sveiką lašišą labai sunku praryti, todėl delfinas ją atryja ir stengiasi vėl praryti. Šį kartą jam pavyksta. Kai kurioms lašišoms pavyksta pasprukti aukštyn upę. Tačiau joms kelionė tik prasideda. Šiai patelei teks plaukti prieš srovę kelis šimtus kilometrų. Jeigu jai pavyks sugrįžti gimtasias vietas, ji ten išleis ikrus, kuriuos apvaisins patinėlis, kuris irgi bandys įveikti šią kelionę. Bet pirma, jai tenka įveikti seklumas. Ir dar blogiau, krioklius. Atrodo, kad šiai žuviai tai sunkiai įveikiama. Jai teks iššokti 3 metrus arba aukščiau, kad pasiektų aukštupį ir galėtų tęsti kelionę. Daugumai žuvų nepavyksta. Flanderso pelkės. Didžiausias nepaliestas pelkynas Britanijoje. Durpės čia kaupėsi tūkstančius metų. Ir dabar jų sluoksnis siekia 7 metrus virš kitos žemės. Šiame pelkyne taip pat gyvena sunkiausias voragyvis Jungtinėje karalystėje. Voras kryžiuotis. Voro patelė audžia įmantrius tinklus. Kas ryt jie išaudžia naują tinklą. Taip pat jie išaudžia piltuvo formos slėptuvę, kurioje slepiasi per darganą. Žinoma, pagrindinė tinklo paskirtis gaudyti vabzdžius. Patelė mikliai susuko auką į kokoną. Niekas neištrūks iš šilko, kuris pagal savo svorį stipresnis už plieną. Ir rytoj ji viską pradės iš naujo. Ruduo atneša pokyčių ir Škotijos senoviniame Kalendonijos miške. Miško tankmėje paprastoji voverė laksto tarp medžių ieškodama riešutų. Voverėms laikas ruoštis besartinančiai žiemai, kol dar gausiu maisto. Šiam patinui rūpintis šeima nereikia. Todėl jis daug laiko skiria savo. Miško paklotėje daugybė įvairiausių riešutų. Ir dar jis pamato rudens delikatesą – šungrybius. Juos mėgsta įvairūs miško gyvūnai. Bet šita voverė ne vienintelė geidžia gabalėlio.
Patinėlis neleis kitiems grybauti savo teritorijoje. Gal tai atrodo kaip linksmos gaudynės, tačiau jis rimtai saugo savo miško lopinėlį. Kitą įvoverį jis parodys, jei tik ją pagaus. Galiausiai priešininkas pasiduoda ir sprunka. Tačiau jo teritorija dar netuščia. Jis pamato dar vieną ponaitį – fazaną. Šis ant žemės gyvenantis paukštis irgi nesitaikys su brakonieriais savo žemėje. Jis laikysis saugiu atstumu. Pajutę pavojų, fazanai ima šnypšti. Nuolatinis budrumas vargina. Kai kurie darbai ne jo jėgoms, bet niekas nesulaikys voverį nuo žiemai. Bet jam niekaip neina atsikratyti jausmo, kad jis yra stebimas. Apgaulingais letenėlių judesiais jis apsimeta, kad užkasa riešutą, tačiau laiko jį dantyse. Net ir po mėnesio jis prisimins, kur paliko maistą. Tuo tarpu Orknio salose idilė netrukus baigsis. Rudenį pilkojo ruonio patino hormonai užvaldo kūną. Du dideli patinai susirungia dėl šios pakrantės ir joje esančių patelių. Susiduria 500 kilogramų riebalų kalnai. Nugalėtojo dėmesį atkreipia greta drybsanti patelė. Tačiau ji gali būti pavojinga. Jeigu ji nepasirengusi poruotis, patiną atstums. Ir jį labai aiškiai parodo. Ši patelė dar maitina mažylį ir nepasirengusi poruotis. Bet čia ji ne viena. Meiliai nusiteikęs patinas eis žvalgytis kitur, o ji grįš rūpintis savo mažyliu.
Netrukus jis randa kitą patelę, bet ši pasileidžia pakrantę į jūrą. Jie vis tiek poruosis jūroje, jei tik patelė prisileis. Kol patinas vandenį, jo konkurentas pasinaudoja laisvų plotų. Šie romantiški santykiai be galo sunkus, nes gerbėjas yra 70 kilogramų sunkesnis. Tai ženklas jos mažylį, kad žindymas baigtas. Dabar jam reikės maitintis pačiam, nors jam tik 3 savaitės. Lašišos patelė atplaukia daugiau nei 600 kilometrų iš mitybos plotų Norvegijos jūroje. Ji grįžta į tą upės dalį, kurioje pati išsirito iš ikro. Dabar laikas jai pačiai išleisti ikrus. Po to patinas juos apvaisins. Išgyveno alkanų delfinų išpuolį. Dabar patelį reikia peršokti per 3 metrų aukščio krioklį, kad galėtų tęsti kelionę. Ji iššoka aukštai ir vėl neria. Tačiau priešaky dar 150 kilometrų iki nerštavietės. Plaukdama į aukštupį, ji nesimaitina ir jos skrandis susitraukia. Šitaip jos pilve atsiras daugiau vietos ikrams. Riebalų atsargos palaikys ją jėgas šioje kelionėje. O aukštumose po mėnesio rujos karūna perėjo į kitas rankas. Haremą valdo naujas patinas. Tačiau jis dar nespėja apsiprast. O kitas didžiulis, bet jaunesnis patinas jau meta jam iššūkį. Patinai tuoj susikaus. Laimės tik vienas. Patinai eina greta. Tai aišku ženklas, kad kova tuoj užvirs. Besiginantis patinas riaumoja. Jiedu suremia ragus. Nė vienas neketina pasiduoti. Šie ragai gali sužaloti ir net nužudyti.
Pamažu, jaunesnis priešininkas kovą laimi. Dominuojantis patinas lėtai atsitraukia. Šitaip karūna perduodama kitam valdovui. Vis dar gedamas testosterono, nugalėtas patinas nuveja 2 jaunus patinėlius. Naujasis patinas pasiruošęs perduoti savo genus. Dabar visos patelės priklauso jam. Vos už 80 km į šiaurę nuo Orknio salų plyti Šetlandų salos. Čia 2 ūdros mažyliai pratinasi gyventi, palikę savo guolį. Mama slapčia maitino juos lizde uolos šlaite. Šelmiai patinai nuolat jai trukdo. Ūdros patelės labai rūpinasi savo mažyliais. Ir ši mama padeda savo vaikams išvengti pavojų, kol jie auga. Ji lėtai parodo mažyliams pakrantės mitybos plotus. Jie dar per jauni, kad patys žvejotų. Todėl tenka medžioti mamai. Dabar jau visi alkani. Jie atneša žuvelę. Tokių žuvelių daug prie kranto. Šitas grobis labai lengvas ir vaikams smagu su juo pažaisti. Bet žvejodama, mama išeikvoja daug jėgų. Todėl jai reikia vėl sukaupti energijos. Ir šitos didžiulės žuvies mama niekam neatiduos. Ji pati ją suris. Jai reikia jėgų, todėl tenka surasti daug maisto. Artėjant žiemai mažyliai galbūt bus pakankamai dideli ir visi medžios kartu. O kol kas mažyliams reikia stebėti ir mokytis. Aukštumose prapliupę lietus merkia žemę. Nors aplink vien purvas, elniams jis patinka. Patinui purvas padeda paskleisti jo kvapą. Ir patamsina kailį, kanas. Patelės irgi mėgaujasi purvo voniomis. Nors jau ruduo, kai kurie elniukai dar žendžia. Patinėliai gimsta sunkesni už pateles ir auga greičiau, bet jiems reikia ir daugiau mamos pieno. Kai kurioms mamoms tai per daug sunku.
Daugiau patelių žūva žiemą, jei joms nepavyksta ataugti svorio, kurį praranda maitindamos mažylius. Vasarą ką tik gimusių jauniklių kailis būna trumpas ir dėmėtas. Atėjus rudeniui, kailis tampa storas ir paruoštas žiemai. Šiai senai pateliai artėjanti žiema gali būti paskutinė. Galbūt elniai ją net išgins iš patelių bandos. Patelės turi griežtą hierarchiją. Lyderiai gali būti mestas iššūkis, bet švelniau. Pakėlusi smakrą ir atvertusi ausis, jis stengiasi sukovoti geriausią padėtį. Staigus spyris irgi tinka. Už 300 kilometrų į pietus nuo Šetlando, Cairngormso upėse pasirodo įspūdingos rudens viešnios. Peršokusi 3 metrų aukščio krioklį, ši lašišos patelė plaukė link upės atkarpos, kurioje pati įsirito. Upės seklios, nes dar neatėjo rudens lietus. Sekliose vietose dar sunkiau plaukti ir ji tampa lengvų grobių plėšrūnams, taip pat ir paukščiams grobuonėms. Tačiau šioje kelionėje patelės ne vienos. Patinai irgi keliauja į nerštavietės. Šis patinas labai pasikeitė. Ant apatinės žiaunos jam išaugo didžiulis kablys. Tai naudingas ginklas kovoje su kitais patinais. Patelės jis irgi traukia. Pasiekęs nerštavietę, patinas ima žvalgytis patelės ir stengsis apvaisinti jos ikrus. Žinoma, jei tik jai patiks. Į pietus nuo Cairngormso nacionalinio parko naktį prapliupo rudens liūtis. Vanduo pralaužė kruopščiai suręstą užtvanką, kurią bebras pastatė savo jaunai šeimai. Tėtis plaukė taisyti pralaužtą užtvanką. Vaikai lieka prie urvo. Bet užtvankos taisymas brangiai kainuoja. Kaip ir daugumai gyvūnų, bebrams tenka pasiruošti maisto žiemos badmečiui. Klausimas, kas svarbiau? Tempti augalus užtvankai ar į sandėlį? Mama su tėčiu pasiskirsto užduotis. Jis bando sutaisyti užtvanką.
O mama toliau neša maistą į žiemos sandėlį. Šis ruduo bebrams bus įtemptas. Tuo tarpu Orknio salyne ruonių kolonijos vaikų darželyje vėl išleistuvės. Šiek tiek daugiau nei po 3 savaičių jam teks pradėti gyventi savarankiškai. Bet jis vis dar jaučia stiprią trauką mamai. O mama jį nuveja. Nes jai dabar svarbiausia poruotis. Mažyliui reikia kuo greičiau pradėti rūpintis pačiam savimi, nes kitaip neišgyvens. Ruoniukas labai nenoriai leidžiasi prie jūros. Metas pamėginti pačiam pasigauti. Jis bandys pasigauti ir tik kranto prie dugno gyvenančią žuvis. Bet tai nelengva, nes čia prastas matomumas, o žuvis slepiasi dumbliuose. Pradėjęs gyventi savarankiškai, jis praras maždaug 1/4 kūno riebalų. Šį kartą nepasisekė. Ne visi jaunikliai išgyvens, daugelis badaus. Tikėkimės, ramus ruduo padės jam išgyventi. Jau vėlyvas ruduo ir lietus patvindė aukštumų upes ir upelius. Ir šitaip padeda vargstančiam lašišų guotui. Prieš kelis mėnesius išplaukusi iš Norvegijos jūros, ši patelė nuplaukė 800 kilometrų ir galiausiai pasiekė narštavietę. Didieji patinai dar nepasirodė. Kol kas čia sukiojasi tik maži lašišų patinėliai. Čia yra suaugę lašišų patinai, kurie niekada neišplaukė į jūrą. Tačiau patelė su tais mažiais visai nenori poruotis. Netrukus atplaukia patinai, kurie ją domina. Bet patelei pirmą reikia pasiruošti nerštavietę. Jis sparčiai ruošia lizdą apvaisintiems ikrams. Plakdama uodegą, ji išvirė iš rausio duobutę apvaisintiems ikrams sudėti. Ji įveikė neįtikėtinai ilgą kelią iki čia. Dabar jai tereikia tinkamos poros. Netoli laukiantiems patinams reikia kuo greičiau prisiartinti, pradėti nerštą. Netrukus didžiulis patinas priplaukia prie jos. Ir visų kūnų virpėdamas šalia skatina ją išleisti ikrus. Tačiau nieko neišeina.
Jis bando dar kartą ir šį kartą parodo įspūdingą žiaunos kablį. Ir vėl jokio atsako. Kitas patinas priplaukė prie šono, tikėdamasis, kad pasiseks. Jis irgi ima virpėti. Staiga patelė išleidžia ikrus, o jis pienių debesį. Bet pirmasis patinas irgi nepasiduoda. Jis irgi atskuba apvaisinti. Ir niekas nepastebi, kad šalia slepiasi mažasis patinėlis. Jis irgi atskuba neršti. Kai viskas aprimsta, gali paaiškėti, kad mažasis patinėlis perdavė savo genus, o ne didieji jo varžovai. Meilės kare leistina viskas. Dabar po visą upę pasklidę bręstantys ikrai lauks pavasario, kol įsiris mailius. Daugelis suaugusių žuvų išgyvens ir sugrįš į savo mitybos plotus jūroje. O kitąmet vėl plauks aukštyn upę. Vakarinės pakrantės upės žiotyse būrys pilkųjų varnų rado neįsenkantį žiemos maisto šaltinį. Moliuskus. Purvynuose per atoslūgį atsiveria didžiulis sandėlis. Bet yra viena problema. Sultingi kąsneliai užrakinti kiautuose. Todėl varnos išradingai pasitelkia žemės trauką jiems perskelti. Patys skaniausi yra suaugę moliuskai. Midija. Ji turi būti gana didelė ir sunki, kad nuo smūgio suskiltų. Tai pirmoji dalis. Varnas pakyla beveik vertikaliai. Reikia pakilti pakankamai aukštai, kad nuo smūgio kriauklė suskiltų. Ji tik atšoka. Nė neįskilo. Paukštis kyla dar kartą. Šį kartą dar aukščiau. Tačiau pasirodo vagis. Taigi viskas vėl iš naujo su kitu kiautu. Šį kartą midija atsivėrė ir paukštis mėgaujasi gardžiu kąsneliu. Jau spalio pabaiga ir karaliumi tapo kitas patinas. Trečiasis valdovas per šį rudenį. Jis drąsiai kovėsi dėl karūnos. Kol jaunesni patinai mokosi kautis, naujasis valdovas nusprendžia suvilioti draugę.
Ši jauna patelė juo nesidomi. Bet yra daugybė kitų. Jam tai reikia surasti tą, kuri parodytų, jog yra pasirengusi. Eidami ratais aplink patiną ir pakeltą uodegą, jos parodo aistrą. Ji tikrai juo susidomėjo. Bet jai reikia nuošalesnės vietos. Todėl jiedu nueina nuo grupės. Galiausiai sueitis trunka tik kelias sekundės. Šuolis tolyn nuo patino ir darbas baigtas. Dominuojančiam patinui rudenį bus sunku, jei jis ir toliau norės vadovauti haremui. Jam reikia pasistengti ir užbaigti rują. Ir išgyventi sunkiausią metų laiką aukštumose - žiemą. Tačiau kai kuriems migruojantiems paukščiams Škotija tampa laikinais namais, pačiu sunkiausiu metu. Rudenį 80 000 žąsų atskrenda iš Grenlandijos į miežių laukus Montrozės baseine. Netoliese plytinčios Leveno ežero pelkės žiemą tampa gulbių giesmininkių namais. Kaip ir visi Škotijos laukiniai gyvūnai, gulbės lauks pavasario. O tada jos ir žąsys sugrįš į vasaros buveines. TV3 užsakymą išversta ir įgarsinta SDI Media.